galbūt įgyvendinti planų, kurie buvo suplanuoti prieš šį mačą? Pirmiausiai, tai noriu pagirti žaidėjus už energiją ir už atsidavimą aikštelę. Tikrai pastangos buvo tai, ko norėjome. Tik tai pastangos nėra viskas, reikia situacijose, ypač prieš veteranų, žaisti su galva. Jie tose situacijose, kur mes buvom nusprendę žaisti taip ir žinojom, kaip jie žais, mes nesugebėjom gal 6-7 kartus padaryti baudą prieš metimą. Porą kartų nepasikeitėm taip, kaip reikia. Gecevičius, nu, vis dėlto visi žinom, koks yra geras metikas ir jis negali išmesti 3 laisvų visiškai metimų, nes jis juos pataikys. Tai čia tokios pagrindinės klaidos, nes viskas yra pas mūsų žaidime dabar apie tas 5-8 klaidas, kurios yra 2 taškai, kada mes galim patys arba pelnyti taškus greitam puolime, padarom klaidą, kiti pelno priešininkai, arba atimti taškus iš priešininkų. Žiūrim, analizuojam, bet tos klaidos besikartoja, mažėja kartais vėl daugiau. Kas buvo sakoma Rokui Stipčevičiui prieš šį mačą ir ką galbūt jis jau padarė taip, kaip jūs norėjote ir ko galbūt dar nepadarė, ko reikėtų komandai? Manau, svarbiausia yra, kad nėra abejonės jo sprendimuose. Faktas, kad puolime tikrai susikūrėm daug gerų situacijų ir daug tų gerų situacijų metimų laisvų iš tritaškio tiek iš distancijos nepataikėm. Tai nieko, tai yra protingas, patyręs žaidėjas, visą informaciją gerai tai imantis. Aistis Pilauskas buvo išėjęs rungtynių eigoje, tai reiškia, kad esate didelėme ieškojimų kelyje. Ne, esam paprasčiausiai, kai kurie žaidėjai jau eilę savaičių žaidžia per daug minučių. Tai ieškome irgi Aistės, jisai bus rotacijoje ir reikalingas mum ne tik treniruotėse, bet irgi duoti tas atimtas keletą minučių iš tų žaidėjų, kurie per daug žaidžia. Vilniui Marekas buvo puikiai sužaidęs su Prienų ekipa, nebuvo noro dabar. Žiūrėjom, galvojom apie tai, tačiau sprendimą priimėm kitokį. Trenerio komanda iš tiesų ieško aukštų ūgį ir ieško, tai na, kiek su bus šis komandas? Visada esam toj rinkoj ieškodami ir dabar yra tokia pati situacija, tik tai vėl norisi surasti tą žmogų tokį, kuris tikrai tiktų. Taip kad vėl pasikartosiu, žiūrime patį. Kas yra šitame, žino, kokia situacija yra su įžaidėjais ir 5 numeriais dabar rinkui. Kada laukia Deividas ir Vydžius sugrįžimo? Šiandien atėjo prieš pat rungtynės, 38 temperatūra, taip kad vyjome namo ir kad kitų neužkrėstų. Nes ir taip komandai jau buvo, yra pusiau sergančių, žaidžiančių, taip kad daug problemų turime. Nu ką, būna nedaug rungtynių, kai pralaimi. Kai pralaimi ir gali sakyti, kad esi patenkintas. Tikrai pralaimėjom rungtynės, matyt, be kelių žaidėjų žaidė ir Lukauskas jau negalėjo ir be žaidėjo pagrindinio. Aš manau, tikrai po tokių rungtynių nėra ką, kaip sakant, sakyt. Kažką esmė, dar pažiūrėkit, mūsų tie žmonės, kurie turėjo tritaškius, irgi tritaškių metimai yra, nesuklysiu, jo, 22%. Tai jūs įsivaizduokit, kiek reiškia prie tokio žaidimo, prie tokio procento, prie 19 klaidų mes iki galo žaidėmės. Aš tikrai sakau, aš manau nereikia nieko užnekėti, visi matė, kad visi vyrai atidavė. Jeigu tai būtų, tai aš manau, treneriem geram būtų, nes dirbnės, kad ir tas pats Lipkevičius matė, tris klaidas padarė, bet žmogus matosi, kad atiduoda visą dušę, viską. Tai va. Prieš rungtynės jūs tikrai žinojot, kad nebus Ovidijaus Varanausko, turėjot kažkokį kitą planą, kiek tas planas suveikė, Viskas gerai, Domas išėjo, žaidė, kaip Domas žaidė, va plius minus yra plius 2. Jis atstovėjo, iš ko reikėjo, tikrai stengėsi ir tiek, aš manau, dar kitose rungtynėse tiek reikia padėti, tai būtų labai gerai. Kiek Vytenis Lipkevičius atėjęs rado senų Prienų ir kiek jam reikėjo išmokti labai greitai? Yra, reikia kažko išmokti, bet aš manau, jis daug rado seno, kokie 70% ir sakau, tik tai, kai įsilieja žmogus, yra sunku. Bet netgi nepaisant, sakau, tų klaidų, matėt, aš sakau, energijos mūsų komandai jis tikrai įnešė.
Jau prieš rungtynę žinojo turbūt, kad rytas turės naujoką. Buvo planas kažkoks pasinaipti? Ne. Aš žinau, kad naujokas, nu tai ką, naujokas vieną dieną atvažiavęs, ką gali padaryti. Mes net realiai to dalyko labai neakcentavom, nes nežinojom, kad jis tikrai nesužais geriau už Girdžiūną. Nu būna, bet taip ir, man atrodo, buvo planas, pasižiūrėjom, kaip žaidžia kiti, viską truputį pasimokėm irgi.